Neptūno polėjas Arnas Butkevičius į aikštę grįžęs po 9 mėnesius trukusios kojos traumos reabilitacijos vis tvirčiau jaučiasi ant parketo. 197 cm krepšininkui tai penktasis sezonas Klaipėdos ekipoje. Todėl žaidėjas neslėpė ir drąsiai teigia, kad Neptūnas tapo jo gyvenimo dalimi. Tai čia jau metai sudėliojo taip, kad tai čia aš jau tikrai turiu vadinti ją savo komandą. Nu, ta prasme, nesu, kaip pasakyti, komandos galbūt kažkoks veidas ar kažkaip, bet tai šita komanda tikrai galiu pasakyti, kad yra mano gyvenimo dalis. Visų pirma, tai yra mano gimtojo miesto komanda ir galimybė žaisti prieš savo tėvus, prieš savo giminaičius, prieš savo draugus. Tai nu, tikrai tokia, kaip sakyti, neįlinė. Neįlinę galimybę, kuri gal ne kiekvienas krepšininkas tą turi, ir tai yra dvigubą motyvaciją save parodyti. Neptūno ekipoje rungtyniauja net 6 klaipėdiečiai krepšininkai. Pasak Butkevičiaus, tai galima laikyti tik komandos privalumu. Nežaidimas už savo miesto ekipą aikštelėje prideda dar daugiau motyvacijos. Žaisti už savo gimto miesto komandą visą laiką yra, kaip pasakyti, daug maloniau. Ta prasme, nu, tu atstovauji savo miestui, tai turi jau visą širdimą atsiduoti, nes nu, tu vis tiek esi surištas iš to miesto, tai, kaip pasakyti, jau dvigubai ryšiai, negu kad tu žaistum kažkojo kito miesto komandą. Aišku, tu vis tiek stengiasi ir panašiai, bet savo miesto komanda yra savo miesto komanda. Ir kai yra daug žaidėjų, žaidžiančių iš gimtojo miesto, tai tik taip, manau, tik taip prideda tos motivacijos ir viskas. Butkevičių žaidėjo karjerą Lietuvos krepšinio lygoje pradėjo 2010 metais, tuometinėje Vilniaus Sakalų komandoje. Klaipėdietis startą profesionaliajame krepšinėje prisimena labai gerai, o sostinės klube įgytą patirtį vertina tik teigiamai. Prisimenu ir savo pirmosius taškus ir pirmąją treniruotę, tai pirmasis varžybas išėjau iš kart techninę gavau, nes netaisyklingai išėjau su keitimu, tai tokie prisiminimai. O kalbant apie bendrai apie pačią komandą, apie tos išvykimą pirmą iš namų, 17 metų buvau, tai labai daug tų prisiminimų ir tai viskas susideda, net sunku papasakoti, bet pat šilčiausiai prisiminimai, labai maloni komanda, buvo labai smagu žaisti su visais, atsiminti, dabar pasišnekam, susitinkam su tais pačiais komandžiokais, tai tikrai patys smagiausi atsiminimai ir ta Vilniaus Sakalų komanda tikrai davė didelę paspirtį mano karjeroje. Butkevičius žaisti krepšinio į Vilnių išvyko būdamas 17. Jaunam vaikinui reikėjo prisitaikyti prie sostinės, naujos mokyklos bei išmokti gyventi savarankiškai. Tada aš jau galvojau, kad aš ne vaikas, iš tikrųjų. Bet ką reiškia, tai iš tikrųjų ganėtinai sudėtinga. Galvojau, kad bus šiek tiek lengviau, nes tu išvažiuoji, pavyzdžiui, aš išvažiavau, man reikėjo dar 12 klasę pabaigti Vilniuje visų pirma. Ir tos derinti sudėtinga buvo labai mokslų su krepšiniu. Nes aš čia Klaipėdoje 11 metų prasimokęs, ten išvykęs jau nauja klasė, nauji mokytojai, visai kitaip tave žiūri, to labiau, kai tu neteini, ten daugumą pamokų ir panašiai. Tai tas sudėtingas dalykas, aišku, tėvų nebuvimas šalia, tenai, sakykime, valgy darytis, viską, jau ta prasme, niekas už tave to nepadarys. Tai labai tokia įdomi patirtis ir labai naudinga, manau, ta prasme, kaip žmogui. Ta pirmą žingsnį dėti suaugusį tokį gyvenimą ir kai tu pats pradedi uždirbti pinigus, ten pats, ne kad ir nedidelius, bet pradedi išgyventi iš paties savęs, tai labai naudinga, manau. Dar vienas iššūkis, su kuriuo Butkevičius susidūrė išvykęs iš tėvų namų, maisto ruoša. Tai krepšininkas prisimena su šypsena. Tie patiekalai, aš atsimenu, buvo tokie labai paprasti, ten makaronai su faršu, be faršo, panašiai tokie, bet būdavo patys skaniausi, tai nežinau. O šiaip su maisto gaminimu, tai kažkaip pastaraisiais mėnesiais pradėjau daugiau ruošti ir man visai žiūriu, kad patinka tas dalykas. Šiuo metu Neptūno polėjui 24 ir jis savęs jaunų krepšininkų nebelaiko, ypač dabar, kai komandoje yra ir už jį jaunesnių žaidėjų. Savęs nebelaikau jaunų krepšininkų, aš tave laikau jaunų žmogum. Tikrai nesu jaunas, bet to pačiu nemanau, kad esu parodęs visą savo geriausias puses dar. Manau, kad tikrai turiu kur tobulėti ir siekiu to. Aišku, visokių dalykų atsitinka, kai tu negali savęs pilnai atskleisti ir parodyti, bet nieko čia nepadarysi. Toks kaip tas krepšinis, toks tas gyvenimas. Bet aišku, aš tikrai sakau, kad nebesu jaunas, to labiau, kai anksčiau būdavo komandai, tu ateini, o čia jauniausias ir panašiai, ten, kad ir tuos pratimus, kai darom pradedi jauniausia, tai būdavo vienas iš pirmų. Dabar žiūri netų, nes jau daug to jaunimo sportuoja, jau esu prie vidurio, tai vien tas dalykas irgi jau kažką parodo.
Butkevičius patirties pasisėmęs tiek Europos taurėje, tiek Eurolygoje. Pastarasis sezonas polėjų ypač įstrigęs. Atsiminimai patys šilčiausi be abejo, tai kai tu žaidi prieš aukščiausias klasės Europos klubus, kitokių atsiminimų ir negali būti. Žaidėjų tai buvo daugybė, be abejo, pirmas kas įstrigęs, tai Vasilis Panulis, čia Klaipėdoje mums career high įmetė, tai teko man priešigintis, tai tikrai gavau pamokų. Labai apskritai labai viskas buvo naudinga, kiekvienas rungtynės, tai meistriškumo lygis, žaidimo suvokimas, neįkainama patirtis tikrai. Nors krepšininkas turi taiklę ranką ir pasižymi neblogų pataikymo procentų, pats labiau norėtų patobulinti baudų metimus, kuriuos per treniruotes realizuoja itin tiksliai. Aš per treniruotes tas baudas metu ten, nežinau, 80% gal. O aikšteliai tiesiog, aišku, gal kažkiek dasideda ta psichologija. Nors atrodo, atsistoju mest, viskas tvarkoja, žinot. Nieko negalvoju, bet gaunas kaip gaunas, nežinau, tiesiog taip nutinka. Krepšininkas save vadina realistu ir tikina apie nepasiekiamas krepšinio aukštumas nesvajojantis. Tačiau pasitaikius galimybei, labai norėtų jėgas vėl išbandyti Eurolygoje. Na, aš labiau esu realistas, tai nemanau, kad NBA šiuo metu yra man pasiekiama, tai Eurolyga būtų fantastika be abejo, bet reikia iki to dirbti ir na žinot, čia tik tai laikas parodys, jeigu tu dėsi pakankamai pastangų ir parodysi save iš gerosios pusės, tai manau, kad tu visą laiką atsidursi ten, kur nori. Taigi, jeigu ir atsitiks taip, kad kažkada ten, sakykim, susiklostys visos galimybės NBA, tai kodėlgi ne. Nors Butkevičius ir atrodo itin ramus vaikinas, tačiau aikštelėje nestokoja emocijų. Krepšininkas LKL televizija atskleidė, kuris iš tiesų yra tikrasis Arnas Butkevičius. Aš savo to veidą neslipu, tai tiesiog gyvenime aš ganėtinai ramus esu. Komandai kartais reikia pajokauju, kartais patyliu, tai toks aš per viduriuką. Nesu ten komandos didžiausias pokštininkas ar komandos tylenis. O aikšteliai tai tiesiog, tai aikšteliai yra kitas gyvenimas, tai tu įeini į krepšinio aikštelę, tau visas kitas pasaulis lieka kažkur kitur, tu esi tam stačia kampyje, sakykim, tu užsidarai savo galvoj ir kiekviena ta emocija, jinai tampa vis kitokia su kiekvienu žingsniu, su kiekvienu atliktu darbu aikšteliai, tai žinot, aš esu ir tas žmogus gyvenime, ir tas žmogus aikštelė, toks pat, mano toks veidas. Aš jau seku LKL socialiniame tinkle Instagram, sek ir tu.